Sausio 27 vasario 2 diena. Bendra taro prognozė. Ožiaragis, vandenis, žuvis. Pradėsime nuo ožiaragio. Pasižiūrėkime, kokiagi bus bendra savijauta savaitės, kokiosgi nuotaikos. Savijauta, finansai, asmeninis gyvenimas, šeima, jausmai, darbas. Kokiagi staigmena laukia ožiaragio ir naujiena. Kokiagi bendra savaitinė nuotaika, taip kokios vyraus nuotaikos šią savaitę ožiaragiam. Tai vis dėlto gali būti susijęs su sutuoktiniu, tai gali būti kažkokie įvykiai su santuoka, sutuoktiniu, arba tai tiesiog kažkokie tai mokslai, studijos, tiesiog gal tai žmogus, kuris kažkokiu tai būdu ožiaragiam padeda, kažkas tai kažką tiesiog mokina, pataria. Arba tai tokios nuotaikos vis dėlto, kad reikia laikytis visko pagal taisyklės gyvenime. Kaip sakant, čia jau reikia laikytis gyvenimo taisyklių. O tokios nuotaikos. Kad darysim viską taip, kaip priklauso, be jokių nukrypimų. Savijauta. Va būtent ožiaragio savijauta, kad vis dėlto kažkas tai jų gyvenime pasibaigia. Tai yra mirtis. Pasibaigia, gal patys ožiaragiai jaučiasi, kad reikia pabaigti. Ir be abejo, tai ateina naujas gyvenimo etapas, bet va būtent tai yra pabaiga, tai yra mirtis. Kažkokios situacijos ir vis dėlto tai yra mirtis, vis dėlto susijusi su kažkokiam kliūtim ožiaragio gyvenime. Tai vis dėlto galėjo būti kažkoks trečias asmuo ožiaragio gyvenime. Jeigu tai šnekam apie santuoką, galbūt kažkoks trečias asmuo įlindęs į ožiaragio gyvenimą. Arba tai tiesiog kažkokios taip kliūtis ožiaragio gyvenime. Galbūt santuokoje. Taip, taigi ne vien tik tai šeiminės problemos susidaro vien tik tai iš neištikimybių. Ne, yra ir kitokių kliūčių, suprantat. Ir va būtent ta pabaiga, tai va būtent yra, galbūt vis dėlto ožiaragiai galbūt randa kažkokius sprendimus, reikia kažką tai pabaigti ir kažkaip tai vis dėlto tvarkomės iš tų situacijų. Tai be abejo, ta savijauta yra tokia, taip. Tai nebūtinai, kad ožiaragis nutrauks santuoką, bet va būtent santuokoje kažkokia tai yra kliūtis, kažkokie įvykiai ir be abejo jie pasibaigia. Vadinasi, randamas kažkoks sprendimas. Finansai, va būtent finansų srityje vis dėlto ateina ožiaragio gyvenime kažkoks tai saugumas, stabilumas. Galbūt reikėjo truputėlį kažkokių buvo kliūčių, kažkokių tai dalykų ožiaragio gyvenime susijusių su finansais, bet jau šią savaitę atrodo kažkas tai stabiliau. Tai va kažkoks gyvenimo periodas pasibaigė, kliūtys įveiktos ir jau atrodo, galima lengviau ir įkvėpti. Taip? Asmeninis gyvenimas, šeima, jausmai. Va būtent tai yra kažkokia, tai gali būti šią savaitę naujiena, žinia, kažkokia tai, ta prasme, kažkoks laiškas, kažkas tai tokio. Pasižiūrėkime atidžiau. Būtent tai susijęs su imperatoriu, tai gali būti susijęs su sutuoktiniu, suprantat. Asmeninim, tai va būtent kažkokios savijauta, kad kažkas tai baigėsi, santuoka, sutuoktinis ir būtent imperatorius. Tai gali būti sutuoktinis, tai gali būti tėtis, gali būti dėdukas, čia žinot, kaip sakant, o ta santuoka, tai gyvenimo taisyklės, tai be abejo, kada mes šnekam apie tėčius, dėdukus, taipogi tai yra gyvenimo nusistovėjusios taisyklės, taip, kaip sakant, šeimyninės taisyklės. Tai vis dėlto gali būti ir šitas, bet tai vis dėlto galėtų būti ir susijęs su sutuoktiniu. Darbas. Darbe galbūt viskas tas pats per tą patį, jokių pasikeitimų nėra, viskas vyksta tas pats per tą patį. Bet jeigu ne, vis dėlto galbūt irgi kažkokia gyvenimo situacija, kažkoks tai gyvenimo periodas pasibaigia darbe ir be abejo jisai turi prasidėti kažkoks naujas. Vadinasi, senas kažkas tai pasibaigia. Ir būtent kokia staigmena, va būtent ožiaragis vis dėlto tokia staigmena gali būti, kad jisai sužino, kad vis dėlto kažkas tai buvo atsiprašau, čia tas virusas, žodžiu, visi sergam.
Ir Lietuvoje, ir Italijoje, turbūt čia visa Europa irgi apsikosijus vaikšto. Tai va, ir tokia va staigmena, kad vis dėlto galbūt sužino, o būtent ta naujiena kažkokia žinia, kuri galbūt susijusi su sutuoktiniu, tėčiu ar dar kažkuom tai, sužino, kad vis dėlto buvo kažkokia apgaulė, kad vis dėlto galbūt buvo kažkokie gudravimai, galbūt kažkas tai tokios kaip ir nedidelės vagystės kažkokios, bet tos vagystės jos gali būti tiesiog mūsų ir energijų vagystės, taip, nes žmogus meluoja, gudrauja, taip galima sakyti. Va šita va staigmena, va galbūt gali būti ožiaragio gyvenime, kad opa, mane apgaudinėjo, mane išnaudojo. Ir va būtent ta naujiena, tai vis dėlto ta naujiena yra tame, kad šitie įvykiai vis dėlto, šita apgavystė galbūt, tas toks veiksmas, jisai vyko, ta prasme, pastoviai. Kad šitame dalyke jinai, ožiaragis, galima sakyti, buvo pasikabinęs ar savo norų ar ne savo norų. Tai ta prasme, galima sakyti, žmogus šitame dalyke pastoviai buvo. Tai galbūt šita situacija, be abejo, jeigu tai yra susijusi su sutuoktiniu, tai normalu, žmogus gyvena santuokoje, jisai gyvena santuokoje. Tai šita situacija, be abejo, jisai gyvena santuokoje, tai ir yra pasikabinęs toj situacijoj, taip, nes jisai yra šitoj situacijoj. Ir šitie visokiausi kažkokie gudravimai, manipulacijos ar dar kažkas, tai buvo pastoviai kartojosi, nes tai buvo šeimoje, suprantat. Šeimoje, giminėje, žodžiu, užtat ir gaunas, kad ta naujiena, kad pastoviai šitas dalykas ne vieną kartą, suprantat, galbūt įvyko kažkas tai, bet tai kartojasi pastoviai ir pastoviai ir pastoviai, suprantat. Tai va, ožiaragiam tokia savaitė. Ožiaragiam tokia savaitė ir tai vis dėlto yra susiję. Čia man nukrito. Tai vis dėlto yra susiję galbūt su kažkokia tai moterimi ir va būtent su moterimi, dėl kurios vis dėlto yra tempiama sunki našta. Emociškai ožiaragis yra pavargęs. Tai vis dėlto, galbūt tokia šeiminė situacija yra, kad tiesiog, žinot, šeimoje yra ir giminaičiai, ir dar kažkas, tai galbūt tai vyro kažkokia tai giminaitė, žinot, ir va dėl šito dalyko pastoviai buvo galbūt žmogui, kuriam reikėjo padėti, žmogui kažkas tai, nes jai ten labai blogai, o pasirodo, tai galbūt visai kitokia situacija buvo. Tai gali būti irgi šitas variantas. Arba ožiaragiai tiesiog sužino apie vyro kažkokias apgavystės ir žodžiu, irgi buvo tai, bandė galbūt kažką tai daryti, bandė lipdyti šeimą, bandė kažką tai tiesiog, žinot, išspręsti kažkokias šeimyninės krizes, o iš tikrųjų čia šitoj situacijai buvo kažkokia tai moteris ir net nereikėjo nieko spręsti. Ir dabar sužino va tokį dalyką, kad iš tikrųjų buvo tik tai išnaudojama. Dabar pasižiūrėkime vandenis, pasižiūrėkime šitą savaitę, kokie laukia vandenį. Pasižiūrėkime, vandeniam krenta viskas. Taip, vandenį sausio 27 vasario 2 diena. Kokios bendros savaitės nuotaikos? Savijauta. Finansai. Asmeninis gyvenimas. Darbas. Kokiagi staigmena laukia ir kokiagi naujiena.
Taip, vandenis, dabar vandenis. Kokios gi savaitės šią savaitę, kokios gi nuotaikos. Vandenis dėl kažko tai pergyvena. Turi kažkokių tai rūpesčių, kažkokių tai baimių, bet tai yra mūsų mintis, supranta, tai yra mūsų baimės. Va tokios va nuotaikos yra, kad mes kažko tai bijome, mes dėl kažko pergyvename, mums atrodo galbūt kažkokia situacija tiesiog jinai labai, labai baisi, nes va būtent ir savijauta rodo, kad iš tikrųjų yra kažkoks įvykis, kuris galbūt pasibaigė, galbūt kažkoks įvykis netikėtas ir tikrai, kuris, galima sakyti, įskaudino, sužeidė vandenius ir galbūt dėl šito tiesiog vandeniai pergyvena. Nors iš tikrųjų vandeniai turėtų suprasti, kad tai nėra pasaulio pabaiga, kad yra gyvenimas gražus, kad yra daug gyvenime perspektyvų, daug yra galimybių, reikia tik jas pamatyti. Be abejo, jeigu mes sėdėsim ir verksim, ta prasme, niekas mūsų gyvenime nesikeis. Nes iš tikrųjų čia daugiau mūsų baimės yra. O pati viena didžiausių neigiamų energijų tai mūsų yra baimės, nes baimės mus trukdo gyventi. Čia faktas. Yra būtent va ta savijauta, kad atrodo viskas pasibaigė, viskas, kažkas tai mane išdavė ar kažkas tai yra. Tai tokia, kaip sakant. Nes tai yra savijauta. Nu, gal vandenį šią savaitę ir susirgs. Aš, pavyzdžiui, vandenis aš sergu. Nu, tai gal šią savaitę gulėsiu lovoje, nesikelsiu su 39 temperatūra ir pergyvensiu dėl savo dalykų, dėl savo įsipareigojimų, dėl savo gyvenimo, ką aš turiu daryti ir tikrai negaliu lovoj gulėti. Nu, žodžiu, tikėkime, šito dalyko nebus. Dabar finansai. Va būtent finansai tai yra draugai, tai galbūt šią savaitę būtent vandenių kažkokie finansai bus draugų kažkokie tai susibūrimai. Tarp kitko, dar yra vandenių gimtadieniai, taip? Tai va būtent gal kažkokius finansinės išlaidos bus, va tiesiog organizavimas gimtadienių, susitikimas su draugais, ta prasme. Va kažkas, va finansai, va tokie va gali būti, suprantat, va išlaidos, va kažkam tai malonaus, kažkas tai va tokio dalykų gali būti, kažkas malonaus. Asmeninis gyvenimas, šeima, vis dėlto asmeniniam gyvenime vandeniai jaučiasi gerai, jie yra stiprus, tai nėra fizinė stiprybė, jie yra dvasiškai stiprus, jie yra emociškai stiprus. Jie turėtų rasti ir taip jaučiasi, suprantat, kad reikia pasikliauti savo intuiciją, pasitikėti savimi, pasikliauti savo intuiciją ir būtent vandenių jėga tai yra būtent mūsų vidus, mūsų intuicija. Ne jėga. Mes nesame stiprus fiziškai, kad galėtume eiti ir ten mušti su visu pasauliu, bet mūsų yra intuicija. Mūsų vidus, suprantat, va šita mūsų energija, suprantat, mūsų jėga. Tai va būtent asmeniniam gyvenime šeimoje, jie galbūt vandeniai bus netgi ta palaikymas ir šeimos nariams, suprantat. Kažkokiose situacijose tiesiog randi gerą patarimą ir šeimos nariui va būtent. Nes čia šnekam asmeninis gyvenimas, šeima tiesiog. Galbūt vandenis turės būti šią savaitę stiprus, emociškai dėl savęs ir dėl kitų. Galbūt šeimos nariams reikės vandenių pagalbos, gero patarimo, palaikymo. Dabar darbas. Darbe vis dėlto galbūt kažkoks tai, galbūt grįžta kažkokie tai nostalgija praeičiai, taip? Tai galbūt vis dėlto grįžta darbe kažkokios tai senos pareigos, seni draugai, seni pažįstami. Galbūt va būtent ir yra kažkokie susitikimai malonūs, supranta, darbe vyksta, kažkokie tai bendradarbiai seni ateina. Kažkas tai va būtent yra ir malonaus, suprantat. O jeigu ne, galbūt tiesiog darbe, darbiniai sferoj, čia šnekam apie darbą, apie studijas, apie mokslus, tai be abejo, tai gali būti susitikimai su kažkokiais buvusiais kolegom ar kažkuom tai, bet tai galėtų būti ir tas variantas, kad vis dėlto vandeniai galbūt nusprendžia grįžti kažkur tai į tokią darbo vietą, kur buvo anksčiau. Ta prasme, grįžimas į praeitį, nostalgija praeičiai.
galbūt kažkokią tai specialybę tiesiog jaučia vandenį, kad kažkokia jų specialybė, kuria buvo prieš tai, jiem yra artimesnė negu dabartinė, suprantat, ir tai gali būti tas grįžimas į praeitį. Ir vis dėlto kokiagi staigmena ir kokiagi naujiena yra. Būtent staigmena ta, kad vis dėlto jūs sulauksite kažkokios tai žinutės, kažkokios tai naujienos ir tikrai, kuri jūs nustebins. Ir būtent naujiena, tai va būtent kažkokia bus vis dėlto susijusi su kažkokiam kliūtim. Pasižiūrėkime. Vis dėlto tai gali būti susijus ta naujiena su kažkokiom kliūtim, tai yra šeimyninės, kažkokios šeimoje šeimyninės kliūtis ir galbūt tai yra manipulacijos netgi. Bet vandenį gali netgi sužinoti kažkokią tai naujieną, būtent kur bus staigmena. Vis dėlto susijusi su, be abejo, čia kažkas galbūt manipuliuoja žmogumi, bet tai yra susijęs su šeima. Meluoja, manipuliuoja, kažkas tokiam yra stiliui, arba vis dėlto ta kliūtis, tai kažkokia kliūtis trečias asmuo galbūt vandenių gyvenime. Ir va būtent kažkokią žinutę gali sužinoti būtent. Ir tai bus tikrai staigmena, tokia galbūt, be abejo, vandenį gal tos žinutės net nesitikėjo, bet va kažką gali sužinoti, va tokią naujieną, kad kažkokios tai kliūtis yra, va dėl to ir ta savijauta, kad yra pabaiga, kažkas tai pasibaigė, suprantat, kad to nesitikėjai, bet kažkas pasibaigė. Be abejo, jeigu šnekam apie neištikimybę šeimoje, galbūt tai logiška, kad tokia savijauta, kad aš miriau, ne mane nužudė. Bet jeigu kad tai yra, kad melavimas, kažkokios manipuliacijos, visa kita, tai be abejo yra nemalonu. Bet tai gali būti susiję vis dėlto su šeima arba su šeimos nariu. Tai va, vandenis tokia savaitė visai nieko gero. Nes aš pati vandenis esu ir man taip visai tokia nepatiko. Ir dabar pasižiūrėkime žuvis vis dėlto šią savaitę. Žuvis. Pasižiūrėkime, kokios bus bendra savijauta, bendra savaitės nuotaika, savijauta, finansai, asmeninis gyvenimas, darbas, staigmena ir naujiena. Taip, kokiosgi savaitės nuotaikos? Iš tikrųjų, žuvis bando išlaukti, jos nenori matyti realiai situacijos, kas vyksta jų gyvenime galbūt. Apsimetam, kad nieko nėra ir aš pabandysiu, kol viskas savaime išsispręs. Galbūt matome, suprantame, kad tai yra kažkokia problema, kurią reikėtų galbūt spręsti, bet apsimesim, kad nieko nevyksta, nes mes tiesiog nenorime. Žuvis nenori matyti dėl kažkokių tai priežasčių, suprantat. Nes galbūt be abejo, jeigu tu kažkokią problemą pripažinsi, tada jau reikalingas sprendimas kažkoks. Ir galbūt tiesiog, žinot, yra kaip yra, viskas gerai ir apsimesiu, kad niekas nevyksta. Savijauta, dėl ko, va būtent, kad žuvis nenori paleisti to, ko turi. Suprantate, dėl to nenori matyti, nenori pripažinti, nes jam tas dalykas yra brangus ir jisai nenori paleisti. Finansai, va būtent finansai, tai yra būtent finansiniai situacijai, va būtent žuvis jaučiasi nugalėtojos, jos įveikia kažkokias tai kliūtis, nors ne visi yra patenkinti. Suprantate, tai va būtent galbūt ne visi yra patenkinti kažkokiom tai finansiniais dalykais žuvų gyvenime. Bet žuvis puikiai supranta, kad galbūt ir nelabai ten viskas taip gerai buvo. Bet, žodžiu, nieko nekeisiu, man ir taip gerai, nes, žinot, kaip sakant,
galbūt tuos finansus ir ne taip susitvarkėm, kaip reikia, ne? Bet, kaip sakant, žinot, kartais būna lipimas ir kitiems žmonėms per galvą. Svarbu, kad nes man reikalinga, suprantat, labai dažnai būna skyrybų atvejais taip. Žinom, kad elgiamės neteisingai, bet mes tiesiog norim, pavyzdžiui, atimti viską iš sutuoktinio ir visa kita. Tada prasideda visokiausi tokie, kaip sakant, dalykai, nors realiai mes žinom, kad mes elgiamės neteisingai, bet mums nėra skirtumo, nes mes norim bet kokią kainą laimėti. Kad įrodytumėm neaišku ką, bet tiesiog norim laimėti. Asmeninis gyvenimas, šeima, va būtent kažkokios naujos mintis, kažkokie nauji dalykai vyksta, planai būtent žuvų gyvenime. Aišku, planai kažkokie tai vyksta, bet iš tikrųjų žuvis pergyvena. Va dėl to jos nenori matyti, nes jos iš tikrųjų bijo. Bijo galbūt pripažinti, kad kažkam ties šeiminiam gyvenime, asmeniniam gyvenime jausmuose yra atėjus pabaiga, mirtis. Kad kažkoks gyvenimo periodas yra pasibaigęs, bet žuvis to dalyko tiesiog nenori pripažinti. Ir apsimeta, kad, ačiū, nesvarbu. Gal aš ten, susapnavau, vyras apsigalvos ir grįž. Bet čia šneku aplamai apie asmeninį gyvenimą. Čia nebūtinai susijęs su šeima. Kažkokie įvykiai baigėsi. Darbas darbe, vis dėlto tai žuvis, kaip sakant, jaučiasi gerai, tai pilni energijos žmonės, kurie traukte traukia kitus žmonės. Gal taip ir yra ir darbdavys, galbūt būtent šią savaitę darbe, galbūt bus kažkoks kolega, žmogus, kuris tiesiog sugeba uždegti savo energiją, pakelti nuotaiką, tiesiog traukte traukia, suprantate. Tai va šitas žmogus darbe, ar tai darbiniai sferai, galbūt yra toks tai žmogus būtent žuvų gyvenime, o galbūt tai pačios žuvis yra tokios. Nors jeigu yra kažkokios tai darbe, kažkokie dalykai, galbūt žuvis turi pačios susitvarkyti, niekas jam negali padėti, suprantat. Tai yra žmogus, kuris turi pats susitvarkyti kažką. Ir va būtent staigmena, tai yra staigmena ta, kad vis dėlto žuvis galbūt turėtų suprasti, kad tai yra svajonė, kad tai iliuzija, kad tai nieko tikro nėra, suprantat. Galbūt, kad jos ir bando išlaukti, bando nematyti, visa kita, ta staigmena yra, kad tai nieko tikro. Kad galbūt tie visi pergyvenimai kažkokie tai. Tiesiog tai tik tai yra pačios žmogaus baimės, suprantat, ir jum reikia suimti savo gyvenimą į savo rankas. Ir va būtent galbūt šitos baimės, visa kita, tai yra iliuzija. Ir jūs vis dėlto rasite stabilumą, praeis tas jūsų gyvenime kažkoks tai sunkus periodas, etapas, jūs rasite tą stabilumą, galbūt jau jūs esate stabilus ir saugus. Bet jums tik tai trukdo baimės pamatyti tai. Ir vis dėlto jums reikia suimti arba nustokite svajoti. Va ta staigmena yra tokia, kad nustokite svajoti, nustokite tikėti stebuklais, suimkite savo gyvenimą į savo rankas, nustokite bijoti. Nors jeigu jūs tikėjotės, kad nieko gyvenime nevyksta, kad viskas yra, ta prasme, bandote išlaukti, galbūt sužinote, kad tai yra iliuzija, ką jūs tikėjotės, ką jūs svajojat, nes vis dėlto tai yra kažkokia tai vis dėlto moteris ir vis dėlto, kuom jūs tikite, viskas subirės kaip kortų namelis. Kad jūs bandysite apsimesti, kad niekas gyvenime jūsų nevyksta, bet jūsų gyvenimas byra. Suprantat, vis tiek tas įvykis įvyks. Suprantat, jeigu tai yra pabaiga, jeigu kažkokias gyvenimo periodo atėjo pabaiga, mirtis, tai viskas, atėjo mirtis. Ir jūs nieko negalite pakeisti.
Galbūt nereikia svajoti, tikėtis, kad, aš, žinot, kaip būna, kad kaip maži vaikai, am, jeigu aš bijau, žinot, aš užsimerksiu ir ta baimė praeis. Suprantat, ne, aš užsimerksiu, taip, man bus nebaisu, nes aš užsimerkęs esu, bet aš vis tiek turiu atsimerkti. Aš anksčiau ar vėliau turiu atsimerkti ir pamatyti tą tikrąjį baubą, kuris mane baugina, suprantat. Ir įveikti savo baimės. Nes kad ir šičia žuvų gyvenime žuvis negali pastoviai apsimesti, kad niekas gyvenime nevyksta, nes kad jie bandys išlaukti, va būtent tas bandymas išlaukti, kol kažkas tai galbūt gyvenime pasikeis savaime, bet va būtent vis tiek ta pabaiga bus, kad atėjo ta pabaiga ir vis tiek viskas subirės. Tai va, tai tokia žuvų savaitė ir pasimatysime kitą savaitę. Iki.